Šeštadienio rytas sostinėje vyras užpuolė greitosios medicinos pagalbos automobilio vairuotoją. Nukentėjusysis patyrė nemenkus sužalojimus. Apie 7 valandą gautas pranešimas apie Antakalnio gatvėje degalinėje esančioje prie troleibusų žiedo ant asfalto gulintį, kaip manoma, girtą maždaug 30-35 metų amžiaus vyrą, kurio nepavyksta pažadinti. Per kelias minutės į vietą atvyko greitosios medicinos pagalbos brigada. Jos vairuotojas gimęs 1973 metais, lrytas.lt pasakojo, kad rastą vyrą pakėlė ir pasodino greitosios medicinos pagalbos automobilyje, po kurio laiko vyras ėmė elgtis agresyviai, blaškėsi greitosios medicinos pagalbos automobilio viduje. Atidarius dureles, vyras šoko ant vairuotojo. Šis tikino prilaikęs pacientą, kad jis neparkristų ant žemės, tačiau vyras didelio dėkingumo neparodė. Ėmė smūgiais vanoti vairuotoje. Jis pasakojo gynėsis, kol parkrito. Tuomet užpuolikas į darbą paleido kojas. Vairuotojas sužalojęs vyras galiausiai spruko į šalia esantį mišką. Greitosios medicinos pagalbos vairuotojas nurodė, kad dėl įvykio kreipėsi į policiją. Turimais duomenimis nukentėjusysis patyrė nemenkus sužalojimus. Vyrui lūžo krūtinkaulis bei įtariama žandikulio lūžis. Asmuo įvykdęs nusikalstamą veiklą buvo užfiksuotas įvykių vietoje esančiomis vaizdo stebėjimo kameromis.